Jaunimės grupėje standartinių šokių. Pramoje finalė šoka. Poro numeris 95, we got couple number 95 in this junior one standard final. Arsenijus ir Karolina. Latvija. 96 pora, Tomas ir Karolina, Lietuva.98 buvo gabalas number 98, Markus ir Jessica, Latvija. 99, Ronald ir Alina, Estonija. Gabalas number 100, Theodore ir Maria.
by the way, Jefferson reminds you that if you change the dress, you have to show yourself to the Jefferson. Baigimas yra šis šokis, įsivas. Those troubles for dancing in black shirts, 95.